Taigi, sveiki visi nuotykių ieškotojai, su jumis aš sveikinuosi Bartas ir šiandien mes žaidžiame nuotykių žemėje. Dar vienas epizodas. Ir vėlgi, mano teritorija pakankamai daug pasikeitė nuo praeito video, kas yra labai gerai mano atžvilgiu. Tai jeigu norit pamatyti, kaip aš keičiu savo teritoriją, kaip aš ką tobulinu, tai visada paspauskite mane su varpelį, prenumeruokit būtinai mane. Atvirkščiai padaryt, pirmą prenumeruokit, tada varpelį paspauskit. Ir nepraleisit streamų, per kuriuos aš visą šitą darbą dabar darau. Tai va, ką norėjau parodyti šitam video, tai pasidarėm šiek tiek dar daugiau visokiausių dalykų. Tai yra pirmas dalykas. Turiu arklių. Jo, turiu arklių, kas yra faina. Trys arklius turiu net. Nežinau, kodėl trys turėjau du turėti, iš kur trečias atsirado, aš dar pats nelabai suprantu. Bet, nu, daugiau nemažiau, kaip sakoma, labai gerai man bus taip. Čia vežliai, tokia ne ferma bus šiandien, bet tokie dekoratyviniai vežliai, nes bandžiau jų duoti, kad kiaušinių padarytų, tipo jos daugint bandžiau, bet pasirodo, turi savo gimtoje žemėje tik tai dėti kiaušinius ir tada jie išperės juos. Tai jie liks kaip kaliniai pas mane, tai tiesiog dėl grožio. Tai va, karvių šiek tiek turim šiek tiek avių, vištų, po truputį fermoje pradeda klestėti. Ir va, ką pasidariau čia, tai yra chest roomas, toks, nežinau, kažkaip norisi kiekvieną savo salos dalelę labai išnaudoti proporcingai, tai va šitas kalnas, nesinori, kad ta pačia liktų tokia nenaudojama, tai va dėl to pasidariau tokį va kaip chest roomą, tai jis dar nesutvarkytas, reikės jį biškį patvarkyti, bet manau visai gražiai gausis, kai galiausiai padarysim viską. Ir šitas chest roomas, kur eis, tai gausis išeis šienai, o čia bus uostas laivų. Nu, toks nedidelis, bet čia gam bus su laivais atplaukti, sikiausiais, taip panašiai. Kartu sujungsiu šitą pastatą, kartu su tuo uostu, man atrodo, tai turėtų gan gražiai gautis, nežinau, žiūrėsim, kaip seksis, nes kitas projektas dabar, kurį darysiu, tai ir bus šitas realiai. Tai va, tai vienas iš tokių dalykų, kur pasidariau, nežinau, man su tais medžiais taip įdomiau atrodo, aišku, va čia reikėjo dar sutvarkyti, never matter. Čia visai neblogai atrodo, man patinka, čia va centre matau vištytę, kaip nusimaskavus, ten ką jinai ten daro, pats nesuprantu. Bet čia visai gražiai gaunasi, man patinka, čia taip nežinau, taip jaukiai atrodo, jėjus. Tai va, toliau, ką parodė, noriu, au, tiksliai, taip. Va čia va, pasidariu tokį tuneliuką, nežinau, neatsimenu video šitą, rodžiau. Lyg tai jis gal ir nerodžiau, tai va čia, žinau, šitas tikrai vietas nerodžiau, tai va čia bus galvų rūmas. Va. Atsirinksiu tam tikrus žaidėjus, nes visi tikrai žaidėjai netilps galvos šinai, tai va čia bus pagrindinių žaidėjų galvos. Prefe vis tiek aš jį kažkaip nukilinsiu, Darius nežinau, gal jis man kada nors duos jį. Ir Cerna, bet Cerna dabar retai sutinka serverį, tai abejoju ir jo galvą šis gausiu. Ir čia buvo daugiau šitų visų, bet čia kadangi vakar streamo metu creeperis sprogo, tai susprogdino ir galvą praradau dar vieną, tai jo, biški nuostelį davė tie creeperį, mums reikės kažkaip apsišvies labiau, nes kadangi va šitą vietą nelabai apšviesta ir... Ai, pala, yra galva. Man jo galva turėjo būti. Muzikėlė, we are number one. Aš sakau, kas čia grojo per muzikėlę? Atrodo kaip ir ar ausinės, ar ne ausinės, vis rodo čia, nai. Tik tą pagalvojau, galvojau, reikia. Nice, išsaugojo, dėkui labai, adikai. Nice, tai va, ne, vis dėlto nepraradom galvos, labai gerai. Tai va, tenai bus mano kaip Legends roomas, tipo. Geriausia, va čia bus geriausia, čia bus geresnė, o tenai, nu, pagal YouTuberis, čia subscriberių skaičių, tai va, daugiausiai subscriberių, čia mažiau, ir čia iš vis galima skaityti, nu, kurie dar tik pradentieji yra YouTuberiai. Pat savo galvos nedėsiu, nes kažkaip atrodytų nelabai nejaukiai. Tai va, gerai, judam toliau, tai va, ką aš pasidariau čia tokį praėjimą, nežinau, man sestaunas labai gražiai kažkaip atrodo, nežinau. Ir čia toks mini uostelis, čia toks, nu, laivui prišvartuoti ir mes turim va. Tokį pat laivą, kokį turėjau, aš šalia rado žemėje realiai. Nežinau, kažkaip labai norėjusi bring it back padaryti. Tai jo, jį gražinom. Tik tai viena bėda, dar aš ją visiškai nesustvarkiau. Tai yra, kad dabar va kaip išorė atrodo, tai va čia įeini vidų, aš tik susidėjau duris. Įeini tušti kambariai. Nieko nėra dar. Ir va čia nieko nėra, tai čia va komentaruose gal jūs parašyt, ką norėtumėt, kad čia pasistatyčiau, kokią gal, nežinau, šventyklą, kokią kažką, ne. Ką čia galima kaip piratų kojūtę pasidaryti tiesiog, kur daug lovų būtų ir panašiai. Arba kokį, čia strumo nereikia, nes o turiu čia strumą. Enchant rumą kokį pasidaryti, arba net
Net nežinau iš tikrųjų, žiūrėk, čia kažką tai tikrai galima čia pabandyti pasidaryti, kokį, nežinau, paušinų rūmą ten kokį, nežinau, tokį, kažką tokio, vat. Nežinau, gal kažką pavyks išspausti šio, nežinau. Nes kažką tai tikrai reikėtų, ne taip pat taip tušiai atrodo. Tai va, o čia daugiau kaip ir nieko neturiu parodyti, bet pagrindė va, šitas va tunelius dariau. Ir jo, dėl to biškų užtrukau vis daryti, dar reikės dar šitą medį padaryti, bet aš po toliau tuo labiau pradedu bijot, kad šitą medį šis vis darysiu, man atrodo, aš griausiu visą šitą medį ir kažką paprastesnio darysiu, nes šitas medis aš jį darysiu pusę metų, tikrai, kol aš lapus gražiai sudėsiu, kol tiks man lapai, tai aš pratėsiu. Man atrodo, aš griausiu šitą medį ir vietu jo kažką tai pasitysiu, kokį čia namelį gal jaukų va tokį va čia viršui. Nežinau, komentaruose parašykite irgi, ar palikštą medį, bandyti įspausti iš kažką jo, ar tipo, geriau bandyti kažką naujo, tipo, įdomesnio ir geresnio padaryti. Nes čia, nu dabar tokioje šaklavietė esu, kai nežinau, ar apsimoka man čia kažką daryti, ar tegul jisai krenta ir naujo darom. Tuo, taipogi va, pradėjau vežliukus veist, peri kiaušinių saugo, guardai, iškart pamatė, o kurmiai, pamatė mane. Gerai, skrendam, tai va. Va tiek va pasidariau, šiaip realiai nėra daug, bet po truputį tikrai va, gerai, lėčiau skrisim, va, gal pažiūrėt, ai, gerai, nu, nemoku skrisim šitą litrą, visiškai nemoku, va, gerai, žiūrėkit, dabar bazė mūsų matos, šiaip visai gražiai atrodo, nai, nežinau, man patinka, va šitas medis gal tik kad gadina vaizdą, nes, nu, jo nelabai reikia, nes jis dabar tok tušis atrodo ir atrodo kaip, nu, nesakysiu, kad nes labai negerą vaizdą tokį sudaro, aš nežinau, tai va. Tiek va šitam epizodui, neturėjau tiesiog pasiklausyti su nuomonės, kaip ką toliau mano daryti su tais objektais, o čia na, juostą tikrai statysimės, tikrai pasidarysiu aš jį, nepabėgsis niekur, nes kai matot, jau malūnas yra, švyturys yra, laivas yra, didelis laivas yra, visus projektus pasidarėm, bei kepikla pasidarėm, tai liko vienintelis projektas tų senesnių, tai uostas, ir reikės prie jo man ir kipti rankas daryti. Tai va. Tai tiek tada būtų, su jumis buvo aš Bartas, būtinai nepraleiskit streamų, būtinai sakau, uždėkite varpelį tą, prenumeruokit kartu man irgi, vėl aš jį pasakiau, ir nepraleiskit streamų, nes mes per streamuose labai daug nuotykių ieškom, šitai nuotykių žemėj, ne tik tai būna, kad statausi, būna ir kad kažką linksmiau padarom, einam kokį kazinopolą, aš kažką, nežinau, čia dar tikrai, man atrodo, viskas tik linksmynais, tai tikrai užsukite į streamus ir gerai praleisit laiką, tai va. Sumiu aš Bartas Hebra ir tada galiu tiek pasakyti, kad viso gero ir sustiksime tame video.